Sveikos, esu Lina Danienė. Netrukus pasimatysime Wow University virtualiuose susitikimuose. Net nebejoju, kad pasirinkote šią programą, nes esate drąsios, ryštingos, atviros ir nusiteikusios ne tik tai rimtai mokytis, bet ir įgyvendinti didelius pokyčius. Ko gero, turite bent vieną ar kelias svajones, kurias norite įgyvendinti. Ir net jeigu dar nesate aiškiai įsivardinusios savo tolimesnės krypties, ko gero, šią programą ir pasirinkote tam, kad čia galėtumėte tą padaryti. Bet kuriuo atveju, mano tikslas yra jums padėti. Kartu dirbsime 2 savaites. Pirmą savaitę pasižiūrėsime, kaip gerai save pažįstate. Ir ar žinote, kaip pritaikyti savo stiprybės, ne tik tai, kad galėtumėt pasiekti savo tikslų, bet ir kad mėgautumėtės procesu. Taip pat pasidalinsiu su jumis metodiką, kuri padės jums įsivardinti aiškę ir įkvepiančią ateities viziją. Kai jau turėsite ateities viziją, 2 savaitę perėsime prie konkrečių veiksmų ir planų, kaipgi link jos nujudėti. Pasidalinsiu su jumis žiniomis apie Rodžerio Hamiltono metodiką. Ši metodika padės ne tik tai atsakyti į rūpimus klausimus ir susidėlioti tolimesnius žingsnius. Labai tikiuosi, kad jinai taps nuolatinė jūsų palydovė. Ir padės jums ne tik tai planuoti savo profesinį kelią, bet ir įgyvendinti didžiulius profesinius proveržius. Aktyviai dalyvaukite mūsų susitikimuose, atlikite užduotis ir būtinai užduokite klausimus. Labai mielai juos atsakysiu. Linkiu jums sėkmės šioje programoje ir iki susitikimo. Iki.